Sveiki, čia yra laida Duok žaibą. Dabar jis tampas vienos panelės, ar dvi rūšiuoja. Sveiki, ar tu rūšiuoji? Taip. Kodėl? Na, gal dėl to, kad išsaugoti gamtą ir perdirbtą šiukšles naudojame vėl. Ar tai naudinga rūšiuoti? Tai žinoma. Ar skatina kitus rūšiuoti? Be abejo. Kiek metų rūšiuoti? Galbūt kokius 5. Ar buvote eko taške? Eko taške buvau labai maža, bet šiuo metu dar ne. Gal galite pasakyti, ką sužinojote, jeigu atsimenat? Atsimenu, kad mus mokė rūšiuoti, pasakojo apie šiukšles, piešėme konteinerius. O kiek metų skatina rūšiuoti? Skatin pradėjau 7 metų. Dar norėjau paklausti, ar jūsų klasiokai rūšiuoja? Daugelis, aišku, ne visi, bet turbūt daugelis. Tai labai ačiū už atsakymus. Tai buvo laida Duok žaibą.